Sveiki, Rūgylė. Labadiena. Ž kategorijos džiazų. Kaip einasi? Puikiai. Išleidau antros albumo dainos video klipą ir labai gerai eina ant YouTube'es. Na, gyvenime esat pasiekusi praktiškai vis... Daug. Reklamos agentūros copywriterį. Buvo. Kalbininkė. Esu. Kaip lytinis gyvenimas jums sekasi? Gerai. Ar turit kokį nors... Apie lytinį gyvenimą yra sakoma, kad nebūna buvusio žmogaus, kuris buvęs lytinis. Jis visą laiką lieka. Ar turite kokį nors? Turiu. Lūdus? Duodosi. Liurlat? Taip,